Tu tada kučia tie sąrašai. Čia dabar numerį užsirašyti savo pirmas. Jokio matom. Kodėl modelio agentūra? Nu, nes man patenka. Neįsipildžiu svajonės studijo dizainą. Sveiki. Labą dieną. Aš esu Milda. Sveiki, aš Marius. Aš esu Ingrida. Tai aš esu Valentas. Šiaip mane vadinkit Juoda. Labai norėčiau važiuoti į Italiją dirbti teatre. Kipre, didžėjumi. Kūno rengybos instruktorė. Biuro administratorė. Būti baikerio padėjėjų. Gidą Islandijoje. Organinio maisto restorane Prancūzijoje. O, labai noriu pamatyti ugnikalnius ir šiaip labai mėgstu gamtą. Motociklą, pavyzdžiui, karburatorių galiu perinkti. Atsimenu vaikystėje, kažkada įvažiavau su dviračiu į bobutę nežiūrėdamas. Vaikštau su katinu į restoranus. Vakar molyje minkiau su kojom savo Versace sijoną. Žmogui nepatiko, kad mano motociklas per garsiai dirba, tai išrovėm visas jo glutes. Tai tiesiog duokit man tą iššūkį.